Labas, Valtai. Sveikas gyvas. Sveiki visi ir ačiū, kad renat. Šiandien bus paskutinė laida iš Balkanų karų. Ir akivaizdu, kad mes turėtume kalbėti apie Izraelio dalykus, nes ten vyksta Hamasas teroristai prieš normalius žmonės. Bet informacijos yra tiek šiuo metu daug, o mes nenorim blaškytis nuo Balkanų karų. Vienas dalykas, kitas dalykas, kad jau sekančią laidą... Valtas labai teisingai pasakė, čia ne tiek apie Izraelį ir jo karus, kiek apie organizaciją Hamas ir Hezbollah, kaip... Jo, ir apie tai, kur dabar vyksta realiai tie kovos mygsmai, nes kartais, nes mes tikrai kalbėjom apie Izraelio ten tos karus, bet čia yra dabar gal ne Izraelis svarbiausia, o kas tenai yra va, šito, ant šitos ribos, reiškia. Jo, apčiuopta šerdį. Kurios, taip trūksta informacijos būtent apie tai. Gerai, bet kol kas yra Balkanų karai paskutinė dalis iš trijų. Nu, labiau, kad tai fiziškai netoli. Nu, taip. Nu, toloka, bet tik tokia. Netoli, žinai. Nu, gerai. Nes kai ateini, sakykime, tam pačiam, žinai, Tel Avive ant jūros kranto, pasižiūri žemėlapį, tai kad ten viskas šalia, žinai. Matai Kroatiją. Nu, kaip... Jeigu labai geri žiūronai. Nu, reikia labai nemažai išgerti, žinai, tada gali daug pamatyti. Jo, ir tai, kas yra ir kas galėtų būti. Jo. Iš tikrųjų, Viduržemio jūros rytinė dalis yra vienas regionas. Vat šitas yra labai dalykas svarbus, žinai, ir aš manau, kad žmonėm bandantiem... Susirūžėmėlapį iš karto. Pažinti, žinai, tą kraštą, labai sveika padaryti sąsajas, kas kokiais atstumais, per palyginimus pasižiūrėti, žinai. Tada supranti, kad rytų viduržėmio jūros krantas, tai ten yragi iš tikrųjų viskas šalia. Ir Egiptas, žinai, ir Balkanai nelabai toli, na, jau nekalba ten apie Turkiją ir kitus kraštus, tai yra šalia tiesiog. Ir kultūriškai tie dalykai vienas su kitu komunikuoja. Nes mums kartais atrodo, kad nu, tai žydai, tai čia jau labai kažkur toli, žinai, o jau čia ten Balkanai, nu, tai čia jau labai kažkaip arčiau. Realiai šalia ten viskas yra ir, žinai, ir tas klimatas ten panašus, ir gamta panašiai, ir problemos iš tikrųjų irgi yra panašios. Nes iš tų mūsų trijų laidų, kurias mes kalbėjom apie Balkanus, manau, šita bus pati tokia aiškiausia. Ir kruviniausia? Aš nežinau, ar kruviniausia. Okay, so, gerai. Jo, bet aš manau, kad aiškiausia, nes būtent iš esmės Balkanų karų metu susidėlioja panašu į dabartinį žemėlą. Bet tas yra labai svarbu, žinai. Kas iš kur atsirado ir čia tos dabartinės valstybės, jeigu neatsirado anksčiau, tai jos gims kaip tik per šitos karus. Tai reikėtų gal pradėti nuo to, kad tautų emancipacijos procesas, kurį mes žinome ir mūsų žemėse, kuris vyko, čia jeigu mes pažiūrėtume taip šalia esančias datas, 1904-1907 metų tenta arba 4-5 revoliucija, reiškia Rusijos, kurią mes atsimenam, ne Vilniaus didysis Seimas, 5 metai, tai tie procesai, tų tautų tokios emancipacijos, jie stipriai smogė ir per Osmanų imperiją. Tie procesai nebuvo labai nauji, kaip jau mes jau kalbėjom, 19 amžiuje jie buvo gerokai pažengę kai kuriuose vietose, jau žinom, kad mes turim tokias valstybės kaip Serbija, kaip Graikija, bet reiškia net ir tos, kurios iki galo kaip ir neatsirado tos valstybės, arba jos atsirado po tam tikrų, sakykime, Osmanų imperijos šešėlių, tokios kaip Bulgarija ir Rumunija, faktinai jos jau buvo nepriklausomos valstybės. Bet kadangi ta priklausomybė bent jau tokia formali Osmanų imperijai buvo, tai tos šalis jos jau natūraliai ruošiasi kokiu nors būdu pabėgti. Tai buvo tiesiog visuotinis noras sukurti savo tautinę valstybę, na, bet kaip ir visą laiką tokiais atvejais, kada kuri nacionalinė valstybė, viskas aišku, yra brandulys, bet kada tik prieina prie periferijų, kada tik atsiranda dėl tam tikrų ekonomiškai arba kaip nors politiškai arba tenai, nežinau, emocionaliai svarbių vietų, nu tada atsiranda iš karto konfliktas. Iš karto tas dalykas prasideda. Tai panašiai atsitiko su Osmanų imperija, todėl kad iš tikrųjų, reiškia, tie patys procesai, kur skatino tas tautas lipti viršų, jie paliečia ir turkų tautą. Nes visi galvoja, kad metropolijoje, tai visi ten tie turkai jau jie yra tos Osmanų imperijos gyventojai. Taip nėra. Jiem irgi nepatinka ta valstybė. Jiem irgi yra svetima ir kada kyla, sakykime, tokie, na, kaip sakykime, tautiniai stiprus judėjimai, tai jie paliečia ir tos pačius turkus. Ir turkai taip pat nori sukurti tautinę valstybę. Nes jie taip galvoja, mes kadangi tokia, nu, labiau kolonija negu metropolija, ne, tai mes kažkaip galvojam, kad ta metropolija jau tik tai ir siekia išplėsti savo įtaką, kiek manoma labiau, bet realiai, kai jinai labai išsiplečia, tai tie žmonės jie jaučiasi, kad jie tarnauja tom kolonijom. Kad valstybė, jeigu jinai atsijungtų nuo tų visų nereikalingų ten provincijų, visokių ir kitokių,
Tai būtų laimingesnė, būtų labiau aišku, kas taip yra. Aš sovietmečio atsimenau, kad rusai, va, mes čia prie Baltiką išlaikom, čia mūsų jo. Vitrina, mes juos atsikratykime, mes geriau bus. Jo, tai šitas, tai lygiai tas pats dariškia procesas iš esmės liečia ir tą pačią Turkiją ir kadangi tas procesas, kaip sakant, gaunasi toksai, kad tos iš centrinės jėgos yra stipresnės negu tos, kurios laiko imperiją aplinkui, jinai pradeda išgyventi tokį nu, keistą procesą, kur niekas jūs nemyli, ne? Įskaitant tos, kuri turėtų būti tulinė tauta. Tai aišku, ten reikia įsivaizduoti, kad tas žemėlapis, sakykime, Osmanų imperijos, jisai nėra toksai vienaprasmiškas, žmonės gyvena su mišai. Ir netgi tose visose provincijose, kurios priklausė Osmanų imperijoje, gyvena nemaža ir turkų ten arba didesnė, arba mažesnė bendruomenė. Ir jinai gyvena tuli, sakykime, nuo to pačio Stambulo, kažkur prie Adrijos jūros. Ir tai ir ne tik paprasti žmonės, bet yra ir diduomenė, yra žmonės, kurie ryškiasi ten su karo tarnyba susiję. Nu, ta prasme, turi visą patrioto kompleksą. Tai ten tas visas kraštas, bet jis jau gyvena tokiam nuotaikom, kad čia kažkas iš esmės keisis. Ir va tuo metu, kada išgyvena tas, įvyksta ta 909 metų tokia, nu, kaip pasakyti, revoliucija, pabando Turkijai valdžią užimti tie jauna Turkiai, jeigu taip reiškia, nu, mes atsiminkim tokią organizaciją jaunoji Lietuva. Nu, va čia yra tos pačios prigimties dalykai, jie kažkuria prasme kopijuoja italus. Nes ta organizacija, kuri yra tokia jam titulinė ir tokia, kaip sakyt, nu, tokia sektina yra, reiškia, nuojo Italija, tai yra tos jėgos, kurios sukūrė Italijos karalystė iš esmės. Ne? Tai tokios patriotinės, tautinės grupės, kurios, reiškia, nusprendė atsikratyti senų sienų kažkokių tai neegzistuojančių, bet sukurti stiprią tautinę valstybę. Tai tos idėjos jos puikiausiai veikia ir turkus. Tarp kitko, turkams italai ypatingai imponuoja. Reikia suprasti, kad kultūriškai, na, gal ne tik pati tokia Italija kaip Italija, bet gal italų kultūra, nes, sakykime, Venecija, nu, kiek jinai tai Italija yra, nu, bet, pavyzdžiui, Venecija yra Turkijos kaimynas visiškas, nes jos to žemės ten siekia toli, kaip praktiškai viduržemio, rytiniam viduržemio jūros pakrašty buvo. Ir italų tie visi judesiai jiems atrodė perspektyvus, nes visą 19 amžių ta Osmanų imperija jinai yra tokia, nu, kaip pasakyti, nu, tokia pralaiminti vis, nelaiminti karų, besitraukianti, turinti išlaikyti, visokie vidiniai prieštarimai, bandymai modernizuoti, bet jiems bandymai modernizuoti tarsi nešneka su jų vidinė kultūra, įtakos svetimų valstybių, žinai, didelės. Ir va tas visas dar procesas, tas toksai, sakykime, westernizacijos, kuris tuo metu vyksta Turkijai, jis dar susijęs su labai didelėm statybom, kadangi, nu, šiaip Turkija yra geroj vietoj. Ne, dabar jau Osmanų imperija ir Turkija, ne? Šitie dalykai pradeda truputėlį tarpusavį nebesutapti ir ko gero netgi visai nesutapti ir darytis netgi priešingi vienas kitam. Tai kalbant apie šitos imperijos, reiškia, modernizavimą, yra labai esminis dalykas sujungti geležinkelių artimuosius rytus su Europa. Mhm. Ir